Ты там решил лежа. Ты там пролежа? О, после ранее то со скиапи я не так же бегу за гор. Seime buvo patvirtinta dar viena lygesnių už lygius.
mėnesių, viskas savo vaikų. Prokurorai sako, kad jie sulaikyti peržiūrės prieš mėnesį įvykusių riaušių vaizdo įrašus jiems pateikti įtarimai dėl riaušių provokacijų. Vienas iš jų yra sulaikytas vakar, 17:20. Ukmergės plente, šiam asmeniui naudotas nebuvo. Šiandien šiam asmeniui yra tik pasitarimas dėl provokavimo. Pavasarį grūdų augintojai tvyrė rankomis dėl pamatytėse rekordinio derliaus, tačiau atėjusių grūdų teko nusipirkti iš laukų išvežta net 20% mažiau grūdų nei pernai. Tiesa, dabar grūdų supirkimo kainos rekordinės, nepaisant to turėtų uždirbti didelio pelno.
konteinerio terminalas, Klaipėdos konteinerio terminalas, konteinerio šiferovė.